Lietuvos gėjų bendruomenė gali kelti šampano taures ir neužnuversto homofobo Vilniaus mero galvą. Dar vienas garsus žmogus prisipažino prijaučiantis seksualinėms mažumoms. Ką ten prijaučiantis, nepabijokim to žodžio, priklausantis. Mat viešai dėjo tokią atvirą kalbą, kad atviriau ir nebūna. Apie vestuves su tos pačios lyties kolega viešai apsiskelbė. Be abejo, jisai charizmatiškas žmogus, daug pasiekęs gyvenime ir traukia tiesiog. Traukia kitus žmonės kaip magnetas. O buvo taip. Nuvažiavo Lietuvos Seimo pirmininkas Arūnas Valinskas į pajūrį, apie krizę su latviais pasikalbėti, patirtimi pasidalinti. Lietuvos rojaus kampelyje Nidoje vieno iš 3 valstybės vyrų jau laukia įkaitę vietiniai. Paruošė Seimo pirmininkui krūvą itin aktualių ir intelektualių klausimų. Taigi, prasidėjo susitikimas visai gražiai ir nekaltai. Ponas Valinskas prisiminė intimes minutes, kadaise praleistas Nidoje su mylima žmona, užsisvajojo. Vasarą mes čia dirbom gelbėtojai, čia buvo mūsų medaus vasara. Ir buvo daug gražių akimirkų, kurių niekada nepamiršiu. Bet nidiškiai Arūną Valinską greitai išblaivė. Ta prasme, nuo prisiminimų ir apipylė tulžingais klausimais bei komentarais. Tarp kitko, 4 gruodžio jūs neišėjote ir neuždėlėte man prašo pasakyti, man reikia klausimų, jūs neraškite, man reikia klausimų, raškite. Seimo pirmininkas, kaip ir priklauso kandidatui į prezidentus, stengiasi būti mandagus ir elgėsi kaip išmintingas tėvas su neklaužodomis vaikais, išdykaujančiais prekybos centre. Aš mėla ponia, aš dar kartą noriu pakartoti, aš taip jūs taip pat labai myliu. Labai gerai, Ačiū. Rinkėjams vilioti Arūnas Valinskas panaudojo visą savo žavesį ir visą ilgametę renginių vedėjo patirtį, pasitelkdamas į pagalbą net atmintinai žinomus klasikus. Tiesa, šį kartą ne Havelą, ne Hašeką su kareivių šveiku, o Arturą Conan Doilį su Sherlocku Holmesu. Nesipeškit, ko jūs mėla ponia tokia pikta, kaip paskutinių žuolų? Valdėsi, bet kai nidiškiai užvažiavo ant jo draugo Arūno Burkšo, Seimo pirmininkas pratrūko iškalbos perlais ir stebint pilnai salei rinkėjų bei 2 televizijos kameroms iškilmingai pareiškė. Jisai yra netgi ir netos orientacijos. Aš šiandieną skiriuosi su Valinskiene, rytoj Burkšas bus mano žmona. Oho, čia tai bent pareiškimas. Suprask, ir džiaugsme, ir varge, ir valdžioje, ir netekus lovio. Vos spėja atsigauti po tokios gražios ir iškilmingos piršlybų ceremonijos, skambiname Valinsko išrinktajam ponui Arūnui Burkšui ir klausime, kaip ten buvo. Koks Arūnas kaip vyras, ar švelnus, ar dėmesingas, ir kaip jaučiatės nukonkuravęs net pačią Ingą Valinskienę. Man tai baika, šiandien nepriduodu kažkokio tai vaidmens, aišku, apie tas santuoką, va šiandien mačiau jau laikraštį su vėliumu vaikštau kažkur. Ką aš pasakysiu, nieko, aišku, čia Hebra, ar kolegos skambina, juokauja, traukia per dantį, bet tai, žinote, bet kokia reklama yra reklama. Oi, tik va šito tai nereikia, pajuokavo. Su meilė nejuokaujama, tuo labiau, kad visi žino, Seimo pirmininkas žmogus rimtas. Na, bent jau surimtėjęs pažadais nesimėto. Jeigu pasakė, kad savo bendražygį ir bendrajachtį žmonas, ta prasme į vyrus, tai taip ir padarys. Mesgi irgi kažkada juokėmės ir manėm, kad Valinsko ėjimas į politiką tik pokštas, o prašau, kaip viskas rimtai užsisuko, visai nebejuokinga pasidarė. Tai sveikiname ir prieš šaukdami karti, klausėme tiesiai šviesiai. Tai ponas Burkšai, kada vestuvės jūsų dabar tos vis dėlto garsiosios, apie kurias paskelbė ponas Valinskas? Ta prasme, jūs gal ten prie jo prieinat, man lyg tai ir toli yra, bet jisai žino, net. Seimo pirmininkė, kada vestuvės? Aš jau vedęs ir nesiruošiu kartuoti. Burkšo klausiu, sakė, klauskit Valinsko, jūs arčiau jo, tai aš ir klausiu. Aš vedęs ir nesiruošiu nei skirtis, nei vesti antrą kartą. Kodėl taip lengvai tokiais mėtote žodžiais tada viešai prieš 2 kameras net, kad skiriuosi žmoną, Burkšą vedu?
Aš manau, kad tai dar kartą parodo, kad jeigu žmonės nori apkaltinti mus visom bėdom, tai mes pasiūlėme dar vieną. O manau, kad į tokias problemas, kai esi kaltinamas viskuo, dažniausiai reikia žiūrėti su šypsena. Tokia gražia ir neeilinė proga pakalbinome ir situacijos ekspertą seksualinių mažumų atstovą. Kas jau kas, o gėjai tikrai turėtų apsidžiaugti, kad jų bendruomenė papildys šviežias aukščiausios prabos kraujas. Taip sakant, žvilga du įkaitę kūnai, eina tuoktis du arūnai. Nu, tai žiauriai seksi. Žiauriai seksi. Kaip minėjau, taplikę, akinukai, visa kita. Nu, jis toks pasitempęs vyras. Man patinka šiai blondinai. O sakykite, gerbiamas Renatai, kaip manote, kodėl Arūnas Valinskas nutarė viešai prisipažinti, esantis seksualinė mažuma? Aš manau, kad jis nutarė nebeslėpti, parodyti, koks jis iš tikrųjų yra. Žmogus nori būti laisvas ir tiesiog jisai prisipažino, kad jisai toksai gerbtina labai. Mes irgi gerbiam. O kažin, ar jūs, gėjai, žiūrėdami į žydrąjį ekraną, bent nujautėte, kad Arūnas Valinskas savas? Ar buvo kokių nors požymių, kad gerbiamas Seimo pirmininkas, visapusiškas europietiškas žmogus, nekaustomas puritoniškų normų ir dogmų? Nu, suprantat, mes gėjai jaučiam vienas kitą. Mes jaučiam, kada žmogus yra prijaučiantis, kada ne. Tiesiog tokių įtarimų galėjo, kilo, sakykim. Nu, tie visi vakarėliai, tos, sakykim, pirtelės ant tų nuogų vyrų ir pasiplekšnojimai vantomis. Kągi, tuomet pirmin iš Seimelių į pirtelę, iš pirtelės į jachtelę. Nuo šiol ponui Valinskui atsiveria naujos gyvenimo galimybės, platumos ir žydrumos. Aš įsivaizduoju pirmose gretose, pirmoje eilėje nešina mūsų vėliava, reiškia, su visais žymiausiais Lietuvos vyrais, šou verslo atstovais, dizaineriais, Kirilkinais, Ruslanais.